galvoju, kad futbolas susidaro iš to, kas mažiau padaro klaidų. Ir aišku, grubių klaidų. Tai, ką mes galbūt šiek tiek padovanom per daug prieš Rusiją. Bet aš galvoju, kad mes sugebam padaryti žymiai geriau ir bandysim kiekvieną kartą, kad tų klaidų mažėtų. Neįmanoma, kad jos dingtų, aišku. Mes stengiamės padaryti maksimaliai, kas priklauso nuo mūsų, nuo vaikinų ir esam pasiruošę bet kokiai kovai. Šiaurės Airija yra, sakykime, anglų stilius ir išlikus dar būtent dažnai dar ilgų kamuolių žaidimas, išnaudojant priekyje aukštus polėjus, per kraštus, skersais žaidžiant. Tai yra tas bruožas likęs, bet kaip ir matom, visa futbolo sistema, jinai, aišku, eina į modernumą, į patį žaidimą, tai jie irgi to nevengia, aišku, bet žaidžiant jiems penkiais gynėjais ir dviejų saugų linijai, aišku, jie užima labai daug vietos centro žaidimui. Tad, sakyčiau, mes patys galėtumėm galbūt išnaudoti daugiau kraštų linijas, kiek būtų įmanoma, ir išnaudoti būtent žaidimo, tą, ką mes toliau siekiame. Mūsų pats braižas linija, jinai nesikeičia ir nesikeis, mes norime toliau eiti per žaidimą, nes mes turime žaisti, kaip ir minėjau, silos futbolą. Mūsų ginklai yra stiprybė žaisti futbolą. Sakyčiau, čia yra pagrindinis dalykas, kad mes turime išnaudoti, nes žaidžiant galbūt prieš silpnesnės, kai kurias, jeigu taip galima pavadinti, bet ta pati Estija, ta pati Malta, kuri galbūt mes įveikėme ir jų stilius būtent yra panašus į Šiaurės Airiją, nes žaidžia sistema tokia pat arba labai panaši. Tai mes galėtumėm pabandyti išnaudoti būtent savo persvarą žaidžiant futbolą, stengiant nuvarginti juos puolimo grandyje, išlaikant kamuolį, jeigu tai mums išėjo sugebėti, ir padarant persvarą žaidėjų kokybė priekyje. Aišku, įmušti vartus, nes kas nori laimėti, reikia svarbiausiai įmušti vartus.